Nežinau, aš nesijaučiu lyderė, kadangi aš labiau toks žmogus, kur labiau mėgstu, kad kitos gerai atrodytų, kad kitom būtų gerai, nes manyčiau, kad mes būtume stipresnės ir esame stipresnės, kai esam visos lyderės. Tai nesijaučiu tokia išskirtinė ar lyderė komandoj, gal dėl to savo savybės, kad labiau norėčiau, kad kitos sužibėtų, kad kitos gerai pasirodytų, aišku, nenuvertinant savęs, kad jau aš nesvarbu, bet nežinau, gal kiti galėtų tai pasakyti, aš savęs lyderę nevadinu ir nenorėčiau vadinti, tiesiog man svarbiau komandos interesai negu savo, bet gali būti žaidėjos, turbūt, kadangi mes esam vienos iš vyresnių, galbūt daugiau rinktiniai buvusių, gal ir žiūri kaip mūsų lyderės, kur gali žiūrėti kaip pavyzdį, nežinau, galbūt taip. Iš esmės buvo tai senai, darėm komandinį kaip ir balsavimą, kas būtų kapitonė, tai pirmoji buvo Greta, tada buvau aš, tada Vestina, taip iš eilės, kas pavaduoja ir taip toliau. Tada Greta išėjo motinystės atostogų, automatiškai aš tapau, tada Vesta buvo, kadangi buvau gavus raudono kortelę. Ir aš nuo šių metų ciklo pradžios jau trenerių štabas rinko tą visą, kas bus komanda, jau komanda pati nebalsavo. Tai kaip pasakė, nustebau, bet labai to nesureikšminu, nes komanda turi turėti tą atstovą, kuris pasakytų žodį ir taip toliau, bet taip yra garbė, bet yra ir darbas būt kapitone, bet iš esmės tai nėra kažkas naujo, nes aš šiek tiek ir vadybinius reikalus darau, tai tiesiog tai natūraliai gaunasi, tai labai, labai nesureikšinau to. Manau, tiesiog mes visos esam komandos kapitonės, kol esam lygios. Manyčiau, kad bendravimas su komanda apskritai, nes turi nebijot žaidėjus su tave kreiptis, jeigu kažko reikia, tai galbūt tai atėjo iš seniau, kadangi dirbu su rinktinėm, tai jau taip pat taip žaidėjos kreipiasi į mane. Manau, kapitonas ir turi būti toks žmogus, gal kad žaidėjos nebijotų prieiti, turėti ryšį su treneriais, kad galėtų pasakyti, ko komandai reikia, galbūt kartais nesutikti su treneriais, tarkim, kad mums reikia išeiti pasivaikščioti, ką treneris sako, ne, būkit viešbutį, dabar poilsis, bet nu, tu apsigini, kad merginom reikia pravalyti mintis ir panašiai išeiti pasivaikščioti. Nu, tai tokie dalykai, kad apgint kartais komandą, ko mums iš tikrųjų reikia, tai manyčiau tos pareigos, kad nu, už komandą būtų, turbūt. Iš esmės buvo tas dalykas, kad Vestina bus kapitonė Kroatijos rungtynėse prieš Kroatijas ir specialiai buvo tokia idėja nesakyti, jei nežinom, kad nu, kapitonė būti yra svarbu ir vienos tai labai emocionaliai priima, kitos galbūt mažiau, bet žinau, kad Vestina yra tikrai emocionalus žmogus ir tikrai nu, garbė būti kapitone, tai tokia buvo idėja, kad galbūt nesakyti ir nustebinti ją ir įamžinti tą tikrą emociją, kaip žaidėjos, iš tikrųjų, ką reiškia futbolas ir kai kurie dalykai, tai iš tikrųjų tai labai jaukus video buvo ir manau ne vieno širdį palietė ir mūsų ir kas galbūt tiek futbolo nesidomi, tai iš tikrųjų tas natūrali emocija, kurią duoda futbolas realiai. Nieko, sako, labai nustebino, sako, nežinau, kaip reaguoti, ta prasme, nu jo, toks buvo šokas, bet fainas šokas, iš tikrųjų, manau, tai fainai. Iš esmės, apskritai, žaidžiant prieš stipresnius varžovus, tai tu turi atiduoti savęs 150%, turi būti labiau susikaupus, staigesni visi judesiai, daugiau galvoti, ne tik bėgioti ir taip toliau. Tai iš kiekvienų tokių rungtynių mes semiamės patirties žaisti prieš tokio aukšto lygio varžovės, tai yra ir garbė, nes ne visada gali su tokiom sužaisti ir tu mokaisi iš kiekvienų rungtynių, ar tai būtų Italija, ar tai būtų, nežinau, Kroatija. Tai iš esmės, taip, mes esam ta silpniausia komanda grupėje, bet iš tikrųjų mes esam žmonės ir Italijas klysta. Tai mūsų tikslas toks, kad išnaudot tas jų klaidas ir išnaudoti savo. Tai tokie dalykai, tokios rungtynės mums leidžia labiau nepasiduoti tai blogai emocijai, kad va, mes pralaimime ar dar kažką, o labiau kovoti už save, kad mums atsibodo tie pralaimėjimai. Norim vis kiekvienas rungtynės geriau pasirodyti ir
ir nežiūrėti į tą, kad čia Italija 14 reitinge pasaulyje, o tiesiog žiūrėti kaip į varžovės, rimtas varžovės, prieš kurias mes turėsim labai stipriai kovoti ir turėsim pasirodyti geriausiai. Tai realiai kiekvienas rungtynės mes taip ir einam. Pirmas mintis galvoju, kad pasiėmėm tai, ką norėjom pasimti ir ką turėjom pasimti. Žaidžiam namie, buvo tikrai nerealus palaikymas. Mūsų bendrai komandos atmosfera buvo labai gera, nes po Armėnijos laimėto turnyro mūsų vienas tikslas buvo laimėti Baltijos taurę. Nes šiai dienai, žaidžiant su panašaus reitingo ir lygio komandom, mes tikrai turim gerą komandą, tikrai turim gerą priekį. Jauna žaidėjas, bet jos yra labai perspektyvos. Tai labai džiugu, kad tą pavyko išnaudoti ir parodyti, kad mes galim žaisti ir galim žaisti gražiai, mušti įvarčių, gražių įvarčių, gerai apsiginti ir taip toliau. Tai laimėti Baltijos taurę buvo labai labai gera emocija ir toks pelnytas mūsų titulas, sakyčiau. Iš esmės, niekada žaidžiant rungtynę, šiaip su moterų rinktinė nėra taip, kad labai muštume labai daug įvarčių. Žodžiu, žaidėm, laimėjom 7-0, tai buvo vienas didžiausių mūsų laimėjimų, bet ir tuo metu mes negalvojom, kad gal reiks sustoti mušti. Ne, tiesiog tu žaidi, nes nori pasiekti įvartį, tu turi savo asmeninius tikslus, kokius nori įgyvendinti rungtynių metu, trenerių iškeltus uždavinius ir žaidžiant prieš Latvijas nebuvo to, kad gal nereikia mušti. Kaip tik bevalgant, tu alksti labiau ir nori dar, tai iš esmės nebuvo to, kad reikia sustoti, buvo tas, kad reikia žaisti toliau, bet nemanau, kad buvo pas kažką mintis, kad reikia mušti rekordą ir kuo daugiau. Manau, kai mes žaidžiam rungtynės, tiesiog mūsų tikslas kuo geriau sužaisti, išeiti į atakas, pelnyti įvarčius, tai labiau tas. Aišku, smagu mušti rekordus, bet per rungtynės labai tokių dalykų daug negalvoji. Tu tiesiog žaidi ir darai, ką turi daryti. Nu, iš esmės, individualūs apdovanojimai visada paglosto širdį. Tai, bet tu žaidžiant tą sezoną, tu neieškai to titulo realiai. Ir apskritai, individualūs prizai yra gerai, bet individualūs pasiekimi komandos dėka. Nu, tarkim, aš nebūčiau viena apsigynus. Tai labai daug ką daro komanda visa. Kaip ir geriausia vartininkė, tai jinai negauna galbūt tiek smūgių, nes visa komanda padeda. Tai geriausia puolėja, nes komanda gerai įmeta pasus, taip pat ir su gynyba. Mūsų visa komanda gerai gynėsi. Bet iš esmės, nu, turbūt kažką turėjau gero, kad gavau tuos apdovanojimus. Tai smagu, labai šeimyna džiaugiasi, kai atvežu apdovanojimus. Tai ir manau, ateity labai gražus ir geras prisiminimas, kad va, prieš 15 metų ten buvau geriausia A lygos gynėja ir taip toliau. Tikrai tokie dalykai apskritai daug duoda tos istorijos, kurią po to pasakosi savo vaikams ar anūkams, nežinau. Iš esmės, nu, tu po biškį kuri savo istoriją, kurią po to pasidalinsi ir šiaip šeimyną padarai laimingą. Taip, esu ir sulaukus iš Gintros pasiūlymo, dar kai studijavau, žaidžiau čempionų lygoje už Gintrą kelis metus, tai po kažkurių metų Gintra pasiūlė, kad po studijų galbūt norėčiau prisijungti prie Gintros komandos, bet aš nežinau, ką veiksiu dar be futbolo, ką galėčiau veikti dar be futbolo Šiauliuose ir galbūt mūsų nuo mažens nemokino ir neskatino, kad va, tu galėsi išvažiuoti kažkur žaisti, kad tu gali pragyventi futbolu. Ir man buvo nuo mažens, kad turiu užsidirbti savo pragyvenimu ir tai nebuvo futbolas, nes nu, nebuvo tokių galimybių tuo metu ir nieks labai daug nekšnekėjo. Tai aš tiesiog paprasčiausiai mano mintyse sukosi tas, ką aš veiksiu Šiauliuose be to futbolo ir man Šiauliai nebuvo tas miestas, kur galėčiau kažką veikti kito. Tai dėl to nesutikau ir šiaip tokių visokių papildomų dalykų buvo niuansų. Tada įsitvirtinau, tada pradėjau dirbti federacijoje su rinktinėm, su futbolu, kas man labai patinka, nes esu arti žaidėjų, arti moterų futbolo, ką galiu padėti, kad jisai auktų ir taip toliau. Tai labai įsitvirtinau čia su moterų futbolu ir vis sunkiau tampa išvažiuoti. Tada tu turi šeimą Kaune, savo komandą, kur šiaip mūsų Kauno komanda tokia kaip viena didelė šeima ir sunku.
ją palikti. Tai buvo pasiūlymų ir užsienį, buvau išvažiavus į peržiūrą, labai norėjau, kad likčiau, kad pasirašyčiau. Bet labai daug niuansų, galbūt mano problema, kad per daug galvoju, gal reikėjo tiesiog paimti ir išvažiuoti, tai tiesiog neišvažiavau. Vis dar kirba mintis galbūt, kada išvažiuoti, kol dar nevėlu, bet nežinau, daug yra dar kitų dalykų, ką noriu padaryti, nebūtinai kaip žaidėja. Tai va, tokia priešprieša. Galbūt tas susidėjo nuo to, kad mes nuo mažens nebuvome auginamos taip, kad bus galimybė tau išvažiuoti, važiuok ir taip toliau. Dabar jaunimas labai daug gauna pasiūlymų ir apskritai dabar labai daug kalbama apie tai, kad reikia išvažiuoti į užsienį žaisti. Tai aš tikiuosi, kad kai nuo mažens jom kalbama, jos ir eina į tą futbolą tuo, kad nori išvažiuoti kažkur. Tai tikiuosi, kitos paseks ne mano pavyzdžių, o pavyzdžiui kaip Liucijos ir išvažiuoja žaisti į užsienį, nes kur ten aukštesnis lygis, tada ir moterų nacionalinė rinktinė automatiškai taptų irgi stipresnė. Kaip sakoma, laimė mėgsta tylą, tai kartais norisi svajoti tyliai. Tikslų yra, mano pagrindinis tikslas iš tikrųjų yra, kad mūsų jaunos žaidėjos, jaunos futbolininkės labiau įsitrauktų į tą futbolą kaip į sportą, kaip į ne tik hobį, bet kad siekt profesionalumo. Tai mano vienas tikslas labai, labai, labai didelis yra, kad tas moterų futbolas auktų tiek iš sportinės pusės lygių, tiek populiarumų Lietuvoje, nes tikrai, kai išvažiuoji, tarkime, į užsienį žaisti prieš aukšto lygio varžovus ir tu matai pilną stadioną, tai kažkas yra wow. Tai aš labai labai norėčiau, kad va, tas wow būtų ir Lietuvoj. Aišku, buvo rungtynių, kada ir Lietuvoj labai daug buvo palaikymo, bet kai yra virš 2-3 tūkstančių ar 4 tūkstančių žiūrovų, tai yra tiesiog jausmas, kurio tu negali pasakyti. Tai toks bendras tikslas, kad Lietuvoj būtų tas moterų futbolas wow ir žaidėjai išeidama į aikštę apsidairytų ir jausti tuos šiurpulius, kad tu eini į aikštį ir tave mato tiek daug žmonių ir tave palaiko. Tai toks tikslas, kad aš galėčiau pamatyti tą vaizdą ir pažiūrėti į tą futbolininkę, kuri išeina į aikštį ir šypsosi vien dėl to, kad yra krūva žmonių, kurie stebi tave ir palaiko. Tai iš esmės. Ir turiu asmeninių karjerų tikslų, bet jų neatskleisiu.